netrukus prasidės rungtynės tarp namuose žaidžiančių Lietkabelio krepšininkų ir Vytauto krepšininkų iš Prienų, na, iš Prienų Birštono. Įnirtinga kova, to mes tikrai laukiame. Tomas Delininkaitis iš toli atidaro, taškų sąskaita labai greitai. Žižauskas kuba į priekį, nusiemęs kamuolį po savojų krepšių, nedaug trūksta iki klaidos, tačiau viskas gaunasi puikiai, du taškai ir pražanga. Lietkabelio krepšininkai, tačiau šis atrado laisvą komandos draugą, dabar labai gražiai po krepšių pralenda. Janavičius dar kartą lenda, pražanga, labai neženkli ir geresnio gyvenimo kol kas Vytauto krepšininkams negarantuoja, o čia... Navrinovičius dėkuoja. Dramas, atrodo, pakankamai greitai pavyko. Ojoj, iš viršos deda. Vam iš toli pataikyti nepavyksta, Čižauskas geras perdamas ir dabar jau lengvi du taškai. Startinis komandos penketukas, lygiai toks pats, koks ir pradėjo rungtynės, tu tarpu Lietkabelio ekipoje yra pasikeitimas. Rodu varžovas, Kulvietis norėjo, laukia perdavimo, tačiau Tomas jo nematė. Pat viską daro iki galo, kokie taškai, takuodamas iš savo mėgstamo tolimojo atstumo. Lukauskis vienas pats iki galo iš viršaus. Lietkevičius įveikia savo varžovus, puikus perdavimas ir iš viršaus krauna. Prieš Galdiką, be abejo, Ivanauskas gerokai greitesnis, Kupšui numeta kamuolį. O, papa, Donatas Tarolis. Lietkabeliui bent jau pačioje pradžioje sportuoti. Galdikas iš viršaus, Kulvietis, aišku, ten jau nieko nebegali pagelbėti savo komandai. Toli neleidžia atakuoti Kristupui Lavrinovičiui Valeika. Ar jūs tai matėt? Suteikia Kšištofas Lavrinovičio. 71-66, toks galutinis rezultatas šiose rungtynėse. Iškovojo pergalę Lietkabelį žaisdamas namuose.